Labas rytas. Labas rytas. Taip, taip atrodo. Einam. Taip atrodo pukučio rytas. Taip atrodo. Mankšta kai reikalas. Vat matot, kaip atrodo. Kad negalėtumėm lovai, tai ne. Anksčiausiai atsibeldėm. Ir va su tokiais karaulais einam žvejoti. Tema šiandieninė yra upė ir žvejyba. O, žiūrėkit, užkrimpu. Čia jau reiks man pagalvoti dabar, kaip aiti šitoj vietoj. Nes pukutis užklimpu. Tema žvejyba fideriu, upėj, fideris ir plūdė. Žiūrėsim, kaip čia kas upė mūša. Sveiki žvėjai, na kągi, esame prie upės, jau prašvyto, iš ryto matėte vaizdelį, kai ėjom dar patamsiai, tai va, Virgis, kompanija ta pati kaip ir praeitame filme, tenais toliau Donatas, tai va, ką, kol kas susimetę esame po fideriuką, du, kas daugiau fideriukų, kas spėjo susirišti, aš pamiršau plūdės, tai teko eiti pasiimti. Nieko nepadarysi. Donatas jau pagavo vieną žuvį, bet kol kas jinai neįamžinta. Ne. Taip gavosi, kad jos mes nenufilmavom. Nu, visą... Nėra aktyvi. O dabar buvo kažką Donatas neblogo užkabinės. Bet, nu, ji nuplaukė, nes didžiausia. Aš žinau, didžiausiasgi plaukė. Nieko, viskas varkoj. Kol kas dar tik tai rytas, tik pradžia. Prisimaišėm jaukų. Pasidalinom, kaip sakoma, masalais. Nu ir va, metimukai vyksta, darbas vyksta. Bandysim jaukint, žiūrėsim, kaip čia gausi. Tuo biškį persuksiu kamerą, parodys, kur čia esam. Va, mano. Tuo eisiu dar plūdės susirišti, nes noriu pabandyti ant plūdės. Nenelis, va. Va. Vigilėnas susimetęs. Donatas, va, pasisveikinčiau, tave parodžiu. Labas rytas. Buvom ankstyvus rytis, nes atvykom dar tamsiai. Nu, mes atvykom anksti. Na ir kągi, o ką mes bandysim, tai kas keps tą gaudom, iš tikrųjų nėra kažkokio tikslo, nes ankstyvas dar tas pavasaris, sakau, tai čia... Noro daug yra, noro daug svarbu gaudyt, gaudyt, gaudyt. Žuvis keptų. Tai va, va tokie reikalai. Čia nestojam kažko tikslingai, nei ant džiobrio, nei ant lyno, skau, visą žuvį stinkančios, tokia vieta pasirinkta tiesiog... kad praleist laiką, kad keptų. Nu ir va tokie reikalai. Ką čia Virgis užsimetęs, reikia pažiūrėti. Aš vis dar testuoju savo kotelius naujus įsigytus. Tas. Atstumas, kadangi nedidelis, tai man... Turėtų būt patogu. Aš irgi užsimečiau Olmiko prie Amrašo, dabar sakau, eisiu, nori išbandyti labai plūdės. Tai va, sėsiu, susiruošiu, parodysiu, kaip darausi plūdę, nes praeitą kartą jau feeder gamus parodėm, kaip darom. Visą kitą jau kaip ir žino, čia stebuklo neišradinėsim dviračio, ne? Jo. Ta pati per tą patį nerodys kiekvienoj laidoj. Tai va, gal plūdę parodysiu, kaip aš susirišu. Ir tada, na tada žvėjosim, filmuosim, ką pagausim. Na va, bandysim susirišti plūdę ir noriu parodyti jums. Dar iš karto parodysiu vieną dalyką. Pasižiūrėkite plūdės. Matot vieną biškį aptrupėjus, nu čia dažai. Tai kada įdėjom internetą story, tai susilaukėm iš vieno žiūrovo, dabar nevardo neatsimenu, kodėl, sako, įdėjo čia tokią su nutrupėjusią. Prisiminkit, ką mes sakėm. Atrodysim ir kas gerai, ir kas blogai. Jo. Tai plūdė šitą specialiai šiandien ir naudosiu. Čia iš tikrųjų, žinokit, čia dažai patrupėja, tai plūdės darbų tai netrukdys. Ir čia nėra čia ko slėpti. Gal gamyboje ėjo linijoje brokas, gal dar kažkas. Tikrai tokių dalykų reikia mažiau sureikšminti. Aš manau, iš toj vietoj ir nepergyventi dėl to. Tai va, ką aš naudosiu. Ritelė, čia irgi išėjo biški kuriozas. Sumaišiau kodą ir vietoj 1000...
Šiaip norėjau 2000, atėjo 500, bet išbandysim, valo susuka nemažai. Šiam 5 cm, nu žiūrėsim. Aišku, plūdiniai meškeriai būtų geriau, kad susuktų kokiu 8, 5, 9, nu kuo daugiau, tuo geriau, greičiau susukam valą. Tai va, ir ką, dėsiusi valą, parekomendavo tokį, 0,18. Čia universalus, tai reiškia, plūdį irgi bus tinkantis valiukas. Tai tiek va, dedam ryte ant meškerytės, naudosiu mačą, 4 m20. Tai va, tokie reikalai. Na kągi, ryšim plūdinę, ryšu viską čia elementariai. Žiūrėkit dabar, iš pradžių parodom, ko reiks. Svarelis, suktukas, kemrikas, kabliukas, valas pavadėliui, stopariukas, žirklutės, plūdė. Ką darom? Plūdė turi va činais skilutę tokią. Na, jau čia padaryta gamykliškai. Va, kišam, perkišam atvalą. Va, matom. Liuks. Tada imam kemriką, atsikerpam jo tokią nedidelę dalį. Kaip pavyzdys, o tiek. Nedaug. Tada per jį perkišam valą. Tai va. Ir keliam į viršų ir jisai yra uždedamas vat štai šitoje vietoje ant plūdės galo. Tai mes jį tiesiog vat užmaunam. Užspaudžiam. O, mes jau turim plūdę. Greitą, viskas ir paprasta. Ką darom toliau? Sekantis etapas, tai mes maunam svarelį. O. Plūdė yra 4 gramų, tai svarelį dėsiu 3 ir paskui dar dadėsiu mažyčių. Svareliukų, kodėl taip darau, nes neturiu 4 gramų. Tai vat, nieko čia išeitis bus tokia. Irgi vat perveriam. Ne iš tos pusės perveriam, nes susikoncentruoju, vat į kitą pusę. Perveriam per valą. Sekantis etapas tada turim persivėrę svarelį. Maunu aš stopariuką, kad svarelis turėtų vat kur atsidaužti. Va taip, atramėlė. Va. Nu ir nebedaug jau čia mum liko. Tada rišu suktuką paprastą. Galima suktuką, galima pasidaryti tiesiog kilputę, kaip kam patogiau. Aš rišu kažkaip suktuką, užkibu žuviai, netaip susuka pavadį ir valam. Na. Suktuką, sakau, reiškit jums patogiu būdu. Kaip patinka, taip ir reiškit. Na štai. Na ir viskas. Realiai mes turim padaryta plūdė. Va, žiūrėkit. Visa plūdė, svarelis, stopariukas, suktukas. Tada tavo šitą stopariuką pritraukiamo žemyn. Ir aš iš pradžių niekada nededu pavadžio, tiesiog atsimatuoju gylį su svareliu. Tai šiuo atveju gausis, va pasižiūrim, kaip stovi plūdė. Stovi ganėtinai normaliai, bet dar matosi būtų geriau, kad matytųsi tik antenytė. Nu, tai dar šiek tiek dadėsim, bet tas dalykas, nu, netrukdo dabar atsimatuot gylį. Tai va, dabar pradėsim, atsimatuosim gylį, o paskui ką? Tiesiog pavadėlį
prisirišim su kabliuku. Pasižiūrėsim, kas čia per gylis. Va, tartelė. 5000, ją daugiau gal, žinokit, naudosim žiemai. Tai neprapuls, bet... O gal ir dabar visai bus blogai, neblogai. Nu va, be kabliuko, metimukas. O, matot, iškart kabinam dugną. O, reiškia gylio per daug. Pasimažinsim. Na va, įsitraukiau, pasimažinau, nes kabino dugną. Čia labai yra svarbu atsireguliuoti gylį. O, matom plūdę. Jinai sklandžiai eina. Bet vis tiek mums reikia susirasti, kad eitų paliai dugną taip. Tik, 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 švinelis. Nu, bent aš taip darau. O tada jau bus aiškiau, ar ten, kaip sakoma, šiek tiek pakelt, nuleist. Tai va, be kabliuko geriausiai atsireguliuokit. Ir paskui bus aišku, jūsų paliai dugną eina plūdė, paliai ar virš dugno. O, dabar plūdė. Mano galvo beveik eina idealiai, jinai vos, vos švinelis siekia dugną, taip eina, eina, tik kažkur užsikabina vėl, tik užsikabina. Tai va, dugnas atsireguliuotas, kaip sakoma, gylis. Viskas, kas dabar beliko, prisirišti kabliuką ir užsidėti pavadėlį. Pavadėlį darysiu kokių 5 cm, man paskui matysiu, pailgint, patrumpint, pasižaist. Tai va taip, va darosi plūdė. Gal pavadėlio kaip ryšų nerodysiu, manau, visi žinot. Galiu tik parodyti, kokį čia kabliuką aš naudoju. Va tokį bandysiu su papuošimu. Bet jeigu negalima ir paprastą elementarų kažkokį. Čia toks daugiau žiobrinis, gal, sako, jau vieną kitą žiobrį pagauna. Matysim, žiobrį aš iš ryto kažkaip nesitikiu, duosim jauko. Gal įsidienojus, išils, po pietų gal kažką pagausim. Tai va, gerai, eime žvėjoti. Va, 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 pasvirgelė kibimas. Ai, kaip galą lanksto. Priam rašė, gerti? Na jo, priam rašės mano. Ir geras kažkas. Nu va, gražu. Arba ai. Va, va. Kas čia buvo? Bet šiaip didelis buvo. Tai čia kablį reikia. Bus karšis, ja, girdi. Bet karšis, nu... Ne, bet tau trūko viskas, paroni. Kas šito? Atsirišo? Atsirišo gan. Eik, vyruk, tai kai... Grybas, nu, sakyk, nu, tiesiai šviesiai. Ne, nu, sakom, grybas, nu. Nu, viską mesgi sakom, kas gerai ir kas blogai. Eik, nu, tai bet tai kaip gaila, tai... nu, na, bet didelė žuvis buvo. Gerai, bet tai nesvarbu, radau biskį receptuką vėliau. Gerai, tuo išjungiu kamerą, tai pasakysi. Ne, bet geras. Eik. Čia kutai makaluoja. Bandysim aš kur taškų. Ne, reikia bandyti kažką. Duot gyvų, nes panašu, kad buvo karšiai ištraukimo, kurie du pabėgo. Bandysim duot mėsos. Mėsos, mėsos, mėsos. Ir gali būt dar pabandysim netgi gal apskritai nusiimti šėryklą ir tik dėti švin. Žiūrėsim. Visa diena prieš akės, tai turim. Jo, padarysiu aš jiems. Va, va kokia košė. Tyrelis. Nu va, karpė, karpė, Marius. Turi. Turiu. Kojelį. Pirmą kojelę. Bet žiūrėkit, kokį kabliuką uždėjau. Ir nu, visko įtė. Gerai. Pradėjo lyti, pavasario džiaugsmai, sėdėm po skėčiu, laukiam kirimo. Irgi svaudavo, skanau. Ačiū, pilnai žandais. Nieko, sulindom po skėčiais, žiūrėsim, kas čia kaip.
Bet nėra blogai. Viena koja, kaip matėt, pagauta. Dar porą nutrūko. Žuvyčių nemažu. Gal išersim, bus matyti. Duosim jauko, dažni permetimai ir gal ir bus to judesio. Marius suplonino pavadėlį, uždėjo kabliuką. Jo, tas kabliukas va ten gal matas spalvuotą tokį. Jo. Ir va antras kibimas ir panašu, kad gal reiks spalvuotas kabliukas dėti. Karolio kabliukai, parodysiu dar tu. Netgi va. Va, kodis piešiu. Žaliukas va daro kaką žuklė, o su spalvytėm. Ant kokių norit kabliukų viską dydį padaro. Reiks, manau, keisti ir kitą mėšką. Na ką, lietus nustoja. Per lietų turėjom keletą kibimų. Bet va dabar darysim tokį, va tokį reikalą. Tai va, kadangi tiekmė į tą pusę eina, tai mes darom taip, kad nueinam į, atsistojam į tą galą ir paleidžiam kukulių, kad eitų visas šleifas per visų meškerės. Taip, nu, papildomą tokį jaukinimą darom. Matysim, kas čia gausias, ar tai duos naudos. Praeitą kartą tai davė labai stipriai. Įmeti, pajaukini ir žiūrėk, vienas, du, trys kibimai, vėl ramu. Vėl pajaukini, o. Kažkas yra. Jau kai žiebė, tai atrodo, kad ant šitų žuvautų toks jausmas, kad ant... O, kojytė gal. Irgi toks jausmas, kad ant signalizatorių. Taip ir yra beveik. Nu, parodik. Nu, gerai. Nu, pradžia yra. Nu, vis kažką aš įsivaizduoju. Atsidarėm. Nieko, dar jeigu po karšioką įvarysim. Jauka valga, va lūpos. A, ne? A, ja. O, padamala. Padra, nesimatė, pridėk dar. Parodyk šitas lūpas. Akonka, atinka. Dzikui. Gerai. Nu ką, eisim dirbti visi. Na, tik jauką padavėm ir iš karto. Ja, tai va, aš ir pasakai, sakau, duodė jauką ir iš karto. Va, vienas, du kibimai ir čia. Gerai, važiuok, tu skamliuko. Grįšim pavadėlį, pabandysiu. Anol dviejų, kada gaudžiau storio. Aišku, dar čia pas mus labai anksti viskas, nes tik tai ta žvejyba tik tai įsibėgėjo, bet neturėjau nei kibimo. Pasidariau ant 0,16 pavadėlio, pavadėlį ant 0,16 valo storio. Kibimai atsirado, tai dabar noriu apskritai nusiploninti iki 0,12. Ir kažkaip pastebėjau, kad daugiau kibimų yra ant spalvoto kabliuko. Tai nežinau, ar šis sutapimas toks, ar tas valo storis čia įtakojo kažką. O čia ryšio 0,12. Iš viso. Lanukas. Žiūrėsim. Kabliukai, tai va. Kokią norit spalvą galima. Dabar žvejoju tai žalia. Tai pabandysiu gal va. Va. Kad matytųsi. Bandyk, dėsiu tokį. Ir aš turbūt dėsiu pabandymui. O nu, tu žalia uždėsiu, aš raudoną uždėsiu. Nu, reikia pabandyti, nes įdomu. O... Nes, pavyzdžiui, suplūdė gaudant. Na čia gaudosi, nu įsivaizduokit, čia gaunas kitokia kai avižėlė. Žiemą, taigi nieks negaudo beveik ant tušio kabliuko, visi avižėlėm gaudo dar kažkuo. Tai šitas dalykas gali duoti tikrai naudos. Ir va dabar nustojo lyti, tai eisiu
Net ir su plūdele pagaliau laukia aš visą dieną. Sakau visą dieną, visą rytą. Ir man visą dieną, kai išvažiavom su Virgiu nuo antrą nakties pajudėjom iš Vilniaus. Jo. Jau diena man jau, čia jau dešimta ryta, man jau diena. Tai va. Ir dar ką pastebėjau, kad mažą pavadį dėjau. Aišku, čia tų išvadų nėra ką daryti, nes tik tai trys žuvys pagautos, bet kai buvo pavadys trumpas, šitom cemu, tai man nekimba. Tai vat padariau. Nu vat aš to taip atsimatavau. Čia koks metras su pusė. Žinojot? Bairį. Pasakysi bairį. Va kada laikai va taip ištiesas rankas, ar žinot, kad čia yra žmogaus ūgis? Jo, prikolas, prikola, bet tai yra. Tai aš visada žinau, kad taip ištiesam rankam yra metras septym. Tai jeigu padarau mašinai, tai reiškia, tai turim apie kokį metrą 20. Tai tiek žinių, gerai, ryšuosi, bandysiu persikeisti ir žuvaujam. Kujalė? Kujalė, nu. Nu, tokia visai nieko, nieko. Mekšras jau toks biski. Panašus į mekšrų. Šios dienos rekordas. Big fishas. Kol kas. Aišku, čia iki didelės žuvies, tai tikrai labai dar toli. Kojytė, ar tai ne įspūdingiausia, bet esmė, svarbu, pradėjo kažkas kipti. Ir va, vėlgi spalvotas kabliukas. Jo. Yra. Tikrai duoda kažkokios naudos. Nežinau, kaip pasakyti, bet atsirado žmonių, kurie nepatikėjo, kad taip paprastai tvirtinamas yra pavadėlis prie feeder gamo. Tai va, pažiūrėk, nieko kitaip nedarau. Kabliuką dedu į kilpą. Visada, ne, kai nori parodyti, tai krenta viskas, byra. Va, dedu kabliuką į kilpą ir pasidarau va tokią va. Va, paprasta kilpa, gal čia taip geriau matys. Ir šitą kilpą tiesiog. Va, ant feeder gamo yra mazgas. Mes jį tiesiog uždedam, va. Ir čia, žiūrėkit, užsitraukiam. Va, užsitraukiam. Ir čia, va, pritraukiam. Viskas. Niekas nenutrauks čia, neatsisuks, neatsikabins, nenuslys. To tikrai užtenka, patikėkit manim ir... Tikrai aš nenoriu jūsų apgauti ir kažką nuskau. Atsirado žmonių, sako, eik, taip nesilaikys. Žvejojom, mes visi taip tikrai laikosi. Jau Karoliui duosim pagyrimų už jo kabliukus turbūt. O, jau kita žuvytė. Ai, kuytė. Kuytė panašesnė į kuytę. Tokia biski mamka. Sako, bet žiūri, su kiekvienu traukimu big fish atraukia. Jeigu žiūri mūsų laidas moteris, nepykit, kad mamkos tai didelė žuvis. Nu taip gaunasi, bet mamką mes vadinam, tai kuo didesnė žuvi. Tai va, ir vėl kabliukas. Smagu, kad kažkas pradėjo vykti, kažkas, nu, atsidaro. Gal jaukas, nes neseniai padavėm. Gali būti. Ir tas gal lietus palėjo, nežinau. Nu, bet pradėjo judesis kažkoks vykti. A tai yra gerai. Žiūrėjau. Esmė, ką sakiau, tai apie rūbus. Kažkas pasiekė, sako, tai ką tik tai meškerių prisipirkot ir nuogi važiuosit. Žiūrėjau. Tai esmė, kad gavom rūbus, gavom praeitą savaitę. Gavom džemperius, kelnes, rankšlas jau bandau antrą kartą, jau skalbtas. Tai gal nuėjo ir pradėti. Ir dar marškinėliai. Marškinėliai. Ilgom trupom rankojam yra. Esmė yra tokia. Rankšluosčiu tikrai patenkintas, gerai valosi ir labai gerai skelbėsi. Ir tai tikrai... svarbiausia, kita pusė neperšlampa. Taip, geras daiktas. Tai kaip dedam visu... jauką, nusiplaunam rankas, nusivalom. Aš iškart nusivalau labai patogu. Iš pradžio atrodo, gal toks neįprastas dalykas, kaip susijonu, žinai, kai susijonu. Bet gerai. Jo, bet tai reikia kompleksus palikti nuo šaly ir dėdies ir labai liuks. Džemperis, ką galiu pasakyti, man tai žiauri šilta. Tai vien tas dalykas dar, kad dydis
Sakykime, jeigu atitinka dydžiai, jeigu M-as, tai M-as, jeigu L-as, tai L-as. Kitas dalykas, šiandien ryte išvažiavom buvo 7 laipsniai, tai striukių neapsirengėmės. Va taip ir prasidėjom. Viskas labai čiki, šilti. Tikrai šilti. Vat kas patiko rankovės, turi, kai yra tokia guma. Struktukai atrodo tvarkingi, teisingi, jokių ten siūlų. Net ir kišenės ir šitos yra vat nemažos. Patogu labai tikrai. Kelnės man kas patinka, tai kišeniai šoniniai, kad didėsi telefoną, nes dažnu atveju tai čia netelpa, ten maišosi, čia labai čia, patogu, jo, rankai, čia sėdė ar stovė, bet jis vat įdėtas ir labai gerai. Kelnės dydžiai irgi atitinka. Jau išpurvinau konkrečiai. Nu jo, čia mes šiandien žvejojam tokioj vietoj, kur... Burinė tokia, nu ką darysi? Ką pavasaris, mes... pavasaris, tai lietuvos vietai. Gavom stipriai, tai va. O daugiau kas kepurės? Labai patiko Virgis, kurią kepurį užsidėjęs, tai ryte, kada jo, biški, pavasaris taip. Šiek tiek šalta, tai labai gerai tokia su snapeliu ir pusiau tokia šilta. Ir šilta gerai, neprapučia. Taip. O dienos mano tai yra paprasta vasarinė kepuraitė. Aš užsidėjau todėl, kad įšilo ir saulė išlindo ir nu, dabar jinai vėl padėvėsi pasikavoja, bet... O man sunku iš komforto zonos išeiti aš. O, kibimas, kibimas! Bam, du kartus, bam, bam ir... Šiandien tokio, va, tokie kibimai, bum, bum. Reti. Ir silpni. Reti, bet, nu, ką darys. Vieną traukiau raudę, ten gal didesnė matėsi buvo, bet... Bet geriau negu nieko. Ir turėjom dvi, nu, tie du karšiai dar. Du geri. Plūdė, nežinau, kiek bandžiau visai. Ir giliau, ir mažiau kur srovės. Ir paliai dugną, ir pasirašau jau šoninį ten kablį, ir nežinau, o, vėl kažkas. O toks jausmas, kad žuvis eina, eina, pakybo, pakybo, ne, būrelis gal praeidinėja. Nu, bet buvo rytas toks sudėtingesnis su kibimais. Nu, dabar gal dabar kažką padaugėjo. Atrinkom, kad sakau, aš iš vis nusiploninau pavadėlį ir prailginau. Ilgis, ilgis. Ir tas davė naudos, nes, nu, kažkaip... Jo, kaip dar ir minėjau, kad reik ieškoti, žaisti ilgiai pavadėlių, kabliukų dydžiai, pats pavadėlio storumas, planumas, žodžiu. Reikia žaisti. Tai va, tiesmė, grįžtant prie rūbų, jeigu patinka firma, Kolmiko, dar kažkas, tikrai galit pirkti ir klauskit pas mus, parekomenduosim, nes, nu, smagu, smagu. Yra ir striukės nuo lietaus. Jo, dar laukiam. Kostiumai, nu, žodžiu, kreipkitės. Kažką rimčiau į kabiną. Koja gal? Gali būt raudė. Opa, bet raudė, man atrodo, buvo. Raudonė buvo. Graži buvo žuvytė. Taip, bet reiškia, matai, jos ateis biškyvas. Ulytės padavė, sujudėjo, po pietų ateis. Bet graži, graži buvo jau. Jau tik kaip skirtumas, ne, raudė ir kuoja. Visai, visai kita jėga. Tai viskas gerai. Gaudom toliau. Gaudom. Ai, aš tai žinu, filmuojam kablelį vėl. Atradimo šios dienos. Ne, visiems ir siūlom, kad gali būt, kad pasikeičiau kabliukus ir jau Donatas keičia, va, žiūrėkit. Visi keičia. Pradėjai. Nu, sakykim, jeigu nėra kibimo, sėdėti ir ieškot reikia. Nes, ta prasme, jeigu sėdėsi vietu ir nieko nedarysi, tai, kaip visi sako, rūkysi. Nu va, susidėjom viską. Daiktai supakuoti. Virgis bandės išskrist su skečiu. Jei, jo gaudau. Tokie reikalai. Geras skėtelis. Skėtis geras, išgelbėjo mūsų nuo lietaus šiandien. Nu ką, atėjom ūšai pasakysim. Nebuvo dosnynai šiandieną mum. Ką darysi? Kažką pagavom. Kažką tais pagavom. Yra kaip yra. Dabar laukia kelionė į kalną didelį ir statų. Tai va, nežinau. Kažkas pajudėjo tik ant spalvotų kabliukų. Ir kada labai nusiploninom valus. Gal būtumėm anksčiau tai padarę, gal būtų buvę
šiek tiek rezultatas geresnis, bet vis tiek visumoj prastas kibimas. Arba neradom kaip. Tai va, nežinau. Jauko sušėrėm, kiek prijaukinom, daug, nuo 8 kg. Daugiau gal. 10. Tikrai dirbam, tikrai jaukinom pastovi, bet je, yra kaip yra. Tai va. Tai dabar laukia kelionė per krūmus visokias per tentris namo. Tuoj parodysiu. Va. Eisim iki ten toli. Nu, geras pusę kilometro paeiti. Ir į mašinas ir namučio. Žiūrėsim kitą kartą kažkur kitur žuoti. Ačiū uždėmesi, ačiū pažiūrėjote. Susimatysim kitose laidose. Ate. We'll be right back.